kažkas iš jūsų, ypač tie, kurie stebėjęsite iš toliau mūsų šias šventų mišių transliacijas. Iš tikrųjų, gerbama Jurga Lego iš Ispanijos yra rašiusi tokį komentarą. Sako, klebone, prisipažinsiu, kad kada stebime jūsų transliacijas iš šio išlaužo Dievo dvaro, arba mes sakytume išlaužo kaimo, automatiškai akis žiūro į kur? Sako, į gėlės. Sako, visuomet, kada prasideda transliacija, žiūrime jūsų šią pošybą. Gal kas galėtumėte spėti, kiek yra geltonų ir mažiau geltonų narcizų? Kas galėtų dabar paspėlioti? Dangirdai, kiek čia gali būti? 999. Pasakau, kad yra daugiau. Jau labai arti tiesos. 1000 atrodo 400. Jų dalis galvų žiūra kitą pusę. Esame labai dėkingi Pakuonio parapijos nuostabiai moteriai Marijonai. Dar nebuvo Pakuonio parapijos klebonas, o ji jau mums siundė praeitą vasarą pabaigoje kardelius. Mūsų altorė ir pražydė kelis kartus, 100 kardelių, tai yra iš Pakuonio Marijonos dovana. Šį kartą taip pat atvažiavo šie nuostabūs narcizai. Mėlėjai, mūsų Velykos, kaip ir daugybė kitų dalykų, kuriuos gyvenime mes švenčiame, atrodo, kad tai smulkmenos. Jeigu tai būtų tik tai gėlė, ir jeigu šioje parapijoje būtų tik tai puošmena, mes tikriausiai būtume prasčiausi Dievo žodžio skelbėjai. Nemanau, kad jūsų didžioji dalis čia atvykote dėl gėlių. Yra Velykos, ir labiausiai mus moko tai Švento Petro bazilika Romoje, kuri nusidriekė tūkstantinėmis ir sakytume milijonais broliukų visą aikštį, kas atkeliauja paprastai iš Olandijos, tai tuos dalykus esu matęs. Ir Velykos, nuo jų kaip nuo kamertono skamba mūsų visas liturginis laikas, tai yra ištisi liturginiai metai. Jeigu mes švestume mūsų titulinius atlaidus daugiau negu Velykos, tai aiškia, mūsų tikėjimas graduojasi. Velykos man kaip tikinčiam dvasios vadui yra pirmoji ir pagrindinė metų šventė. Nuo šios šventės graduojasi visa kita. Nepaisant to, kad dar gamta mums nedovanoja daug žiedų, bet mes esame žieduose. Nes gamta, kaip rašo labai keistai Marija Valtortas savo aprašymuose Kristaus gyvenimo, sako, atrodytų kažkur ties kapu net suvėlavo, nes šiltuose kraštuose tai buvo iš tikrųjų jau pilnas pavasaris ir Kristus žengė iš kapo, žengė pilname, dideliame gamtos atliepę su matyt tuo gamtos žodžiu Osana Dovido sūnui arba Aleliuja prisikėlusiam. Ši diena yra įspūdinga diena, 8 diena. Pagal seną tradiciją, tai diena kitose kalbose vadinama in albis. Aš esu apsirengęs alba, čia yra alba, šiek tiek dramblio kaulo spalvos. In albis, mūsų patarnautojai yra apsirengę albis, baltai, in albis. Vakarų pasaulis panašiai sekmanį in albis, tai yra su albomis arba baltai apsirengę. Tai būtent tie naujieji krikščionys, neokatekumenai, kurie prieš 8 dienas Velyknaktyje priėmė krikšto malonę, buvo krikštėmi ir visą savaitę vaikščiojo su baltu rūbu. Kad prisimintų savo sielos grožį ir savo krikštą. Neblogai būtų, kad jūs pakrikštų suaugus ir savaitę vaikščiotumėte. Nuvažiuokite į Švento Petro baziliką. Šiandieną taip pat aikštė dar matytųsi grupės neokatekumenų, kurie jau priėmė krikštą, ateina baltai apsirengę. Taigi, baltai apsirengusių sekmadienis. Dar yra kitas pavadinimas, kuris ateina iš pirmosios giesmės, tai yra įžangos giesmė lotynų kalboje, Quasimodo infantes, esti atgimę kaip vaikai. Ši giesmė turėtų būti mūsų pirmoji pagal lotynišką tradiciją, tai esame visi atgimę. Taigi, dar sekmanio pavadinimas Quasimodo. Tarsi tuo būdu. Lietuviai turi gražų žodį, ne Velykos, bet atvelykas. Atvelykas, taigi mūsų yra atvelykis. Ir tikriausiai mums galėtų pasakyti Edita,
O koks naujausias pavadinimas šiam antram Velykų sekmaniui atėjo? Turime naują pavadinimą šiam sekmaniui. Gailestingumo sekmadienis. Kas sugalvojo, kad tai turi būti gailestingumo sekmadienis? Jonas Paulius II. O kas jam davė įkvėpimą? Šventoji dvasia. Šventoji dvasia pūtė į Vilnių, ten buvo viena vienuolė, o jos vardas? Faustina. Mėlėjai, šventoji Faustina, kuri yra lenkiškos kilmės, o mūsų nuostabioje sostinė Vilniuje gyvendama, ji turėjo apreiškimus. Ir to pasiekoje mes turime daugybę gailestingumo. Ar mums reikia Dievo gailestingumo? Mėlėjai, mums reikia Dievo gailestingumo visur. Neįsivaizduojame šiomis dienomis reikia Dievo gailestingumo, kada krikščionys, šiuo atveju rusai ir ukrainiečiai, kada brolis su broliu kariauja. Mums reikia gailestingumo, kada valdžios vadovai tarpusavį nesutaria. Mums reikia Dievo gailestingumo, kada mes patys bijome kažką teisingo pasakyti, jeigu yra tokia gyvenimo situacija. Dievo gailestingumo šiandien reikia labiausiai. Ir tai yra Dievo gailestingumo sekmanis, pati naujausia šio sekmanio versija pavadinimas. Dievo gailestingumo sekmanis. Keliaukime per šias mintis, labai norėčiau, kad nukeliautume į vieną vietą. Savo širdimi keliaukime į tą vietą, kur labai reikėjo Dievo gailestingumo. Kur 8 diena po Kristaus prisikėlimo, o tie, kurie girdėjo ir matė, yra didžiausioji baimė. Aplankykime paskutinės vakarienės senaklį ir ten raskime su spyna užsidariusius 11 apaštalų. Šiuose namuose baimės dvasia. Baimė plūduriuoja kiekviename iš 11. Ko bijosi apaštalai? Visų pirma, bijosi žydų, bijosi savęs pačių. Mėlėjai, mes bijomės ir savo asmenio gyvenimo. Mes bijome tos nakties, kurioje išdavėme savo viešpatį. Ir labai panašu, kad šiuose namuose, paskutinės vakarinės namuose, tvyro baimė. Nepaisant visko, Jėzus ateina. Nepaisant jų ir mūsų širdies neišsakytos nerimo bangos. Dievas yra tarpe mūsų. Brolis sesė, jeigu tu laikysi uždarę savo duris, Dievas nenueis nuo tavo durų. O kai jas atversi, rasi jį stovintį. Jis dar vis tenai yra. Šalom, paks, ramybė, sako Jėzus. Žengdamas per tavo duris, ši ramybė yra daug daugiau negu paprasta taika. Tai yra romiųjų ir paprastų žmonių stiprybė tarpę stipriųjų. Tai yra tyrųjų širdžių šviesa, kada gaubia tamsumos. Kristaus ramybė tai reiškia ramumą teisiųjų, kurie gyvena apsupti neteisybės. Tai reiškia yra ištvermi, kuomet klesti nesažiningumas. Dievo sūnus į tave pučia ir sako, priimk šventąją dvasę. Esame ta kūrybos dalis užsidariusi įbaiminta, o čia ateina kaip pradžioje pasaulio kūrimo Dievo švelnus vėjelis. Lygiai taip pat kaip Horebo kalne pranašui Elijui. Jėzus sako, siunčiu tave į pasaulį. Aš jeigu net ir nematau ir neliečiu,
Aš tikiu. Mūsų mielasis Tomas, apaštalas, mes taip pat norime viešpatie garantijų, savo minties, išminties, atramos dėl tavęs tikėti. Nes tu, Jėzau, ateidamas pro mūsų duris, mūsų gyvenimą atverti kitaip. Tavo paprasti žodžiai. Žiūrėk, pridėk, priliesk. Apaštalas Tomas suprato, tu esi tikrai prisikėlęs. Ir mėlyjei meilė yra parašoma amžiams, neišdildomai mūsų gyvenimo žaizdose. Iš šių žaizdų jau neturėtų tekėti kraujas, o tik šviesa. Ramybė jums. Ramybė, kada jūs esate išduoti naktyje, ar kada esate užsidarę savo namuose, arba turite baimės. Mano viešpas ir mano Dievas. Mėlyjei reikia sakyti mano, toks nuostabus, mažas žodis mano. Atrodo, kad mes paveldime visą pasaulį. Ir mes esame kaip tie, kurie giedame giesmių giesmę. Mano viešpas, kuris leidė man gyventi. Mano Dievas, kuris darai mane geresniu ir man duodė pačią geriausią dalį. Mano. Širdis tegul kartoja mano. Tai mano kvėpavimas, bet tavęs aš užduščiau. Palaiminti, kurie tiki nematę. Ačiū tau, Jėzau, už šį palaiminimą. Tai yra mano palaiminimas. Aš esu palaimintas, nes tavęs niekada nesu matęs. Jėzus, broli ir sesė, skelbia tave palaimintų. Palaimintų dėl to, kad tu dedi pastangas. Dėl to, kad kai kada eini apgraibom ir ne visada aiškus tavo kelias. Dėl to, kad tu ne visada matai šviesą, juk mes visi esame pakeleiviai šios žemės ir einame drąsiai, sako Jonas nuo kryžiaus. Mėlyjei, gyventi savo gyvenimą nėra lengvas dalykas, bet tai yra pilnas dalykas ir gerokai žavintis, užkrečiantis dalykas gyventi žmogaus gyvenimą. Evangelija baigėsi su laimės palinkėjimu, suradus prisikėlusį, stovintį prie durų. Amen.